Sveiki visi, su jumis sveikinasi laida Mano miestas Klaipėda ir šiandieną svečiuose turime du žmonės, tai yra Neptūno futbolo klubo techninį direktorių, jeigu aš tiksliai pasakau, Kęstutį Vaškevičių, ir Neptūno futbolo klubo trenerį Donatą Naviką. Sveiki. Sveiki. Kaip laikotės? Kaip jūs, kaip šiandieną? Puikiai, meilės diena. Meilės diena, Valentino diena. Neveltai pasikeitėm čia ir norėjom sužinoti, tai kaip laikosi tas Neptūno futbolo klubas? Neptūno futbolo klubas žengia pirmus žingsnius kol kas, komplektuojama komanda, treniruojamės intensyviai ir ruošiamės ateinančiam sezonui. Uh-huh. Ir sakykit, ar jūs susikomplektavę esat visą komandą? Ne, dar kokie 90% jau sukomplektuota, dar vyksta peržiūros. Viskas į priekį juda. Kaip treneriai, ar daug žaidėjų dar trūksta? Žaidėjų yra daug šiuo momentu. Ai. Tik reikia juos atsirinkti. Supratau, supratau. Kad liktų tas branduolys, su kurio galima eiti į priekį. Tai dabar išduokia tokią paslaptėlę. Nuo kurios lygos Neptūno komanda startuos ir kiek komandų iš viso planuojate? Startuosim nuo žemiausio laiptelio, antros lygos ir kilsime į viršų. Planuojame dar dublerių komandą statyti, kur jaunimas žaistų. Supratau. O kaip supratau, tada pirmojo sezono yra tikslas iškopti, turime į pirmąją lygą ir kitais metais jau į lygą. Taip, šių metų tikslas yra pereiti aukštesnį lygį. Supratau. Tai čia viskas kaip ir paprasta. Treneri, kaip atrodo, ar taip lengvai ir atrodo, kaip skamba? Niekad nėra lengva. Ypač užimti pirmą vietą. Tikrai nėra lengva, net ir šitoj, kaip aš sakau, antra lyga tai yra mėgėjų lyga, tai... bet tikrai nėra lengva ją laimėti. Supratau, o pats brandolys, ar tai yra klaipėdiečiai, žaidėjai, ar nežinau, ar čia yra paslaptis kokia nors? Ne, nėra jokios paslapties, čia patyrė klaipėdiečiai, žaidėjai, ragavė ir rinktinės, ragavė ir A lygos, ir pirmos lygos, tai patyrė žaidėjai, čia brandolys ir prie jų būtinai talentingas jaunimas. Supratau, o kaip pats jaunimas Klaipėdai žiūri į futbolą? Ar yra daug norinčių, nežinau, žaisti, treniruotis, kaip patys, ar reikia labai nori, kaip sakyti, stengtis ieškoti žaidėjų, būtent konkrečiai futbolą? Iš šiuo momentu yra daug norinčių sportuoti vaikų, tai tiesiog trūksta sąlygų, aikščių, maniežo neturim. Bet žiūrint į ateitį, viskas juda teigiamą linkme. Netgi, manau, tai gal truputį pasakysiu, gal netgi vaikų kiekių Klaipėdoje, gal jau futbolas truputį lenkia net ir krepšinį. Ne, tai čia savaime suprantama, aš manau, net ir statistiškai futbolas yra net ir pasaulio mastu labiausiai žaidžiamas tarp vaikų. Ir tai vat, paminėjot, kad neturit maniežo, o ko vat, galbūt dar trūksta Klaipėdai, kad apskait, galėtų turėti aukštesnį futbolo lygį, nu ir kad sakyt, kad tie vaikai geriau tobulėtų? Tai dabar atsiras infrastruktūra, o aukštesnį lygį turėsim, kai Neptūnas papuls į lygą. Teisingai. Tai čia aš klausau jūsų ir suprantu, kad treneriui nurodymai kaip ir aiškus yra sezono. Nu, klubas tokius tikslus iškėlė, išeiti į pirmąją lygą atvos, o toliau žiūrėsim. O kaip į jūsų gyvenimą atsirado futbolas? Vat gal po vieną, nežinau. Man tai buvo neišvengiama, mano tėvukas treneris, tai kad aš stadione užaugau, galim sakyti ir taip. Na, o mane į futbolą atvedė brolis. Brolis buvo 4 metais vyresnis, tad teko pradėti treniruoti su 4 metais vyresniais berniukais. Todėl nebuvo laiko, kur įsibėgėti, reikėjo iš karto jungti pilnus pajėgumus. Supratau, o šiaip ar nebuvo per tą laikotarpį vis tiek, kai buvo jaunystėje, ar nebuvo tokių norų išbandyti kitas sporto šakas? Ar tiesiog, vat, kaip tėtis, vat, liepė futbolas ir daugiau niekas visų pirma nieko neliepė. Tiesiog automatiškai gavos, kad žaidžiau futbolą. Tuo pačiu metu dar ir baseiną lankiau, ir lengvą atletiką, ir gimnastiką išbandžiau. Tai daug sportų įvairių, bet visada šalia buvo futbolas. Man taip pat buvo ir pradžioj ir karate buvo, truputį krepšinio, bet vis tiek grįžau į futbolą ir... Tai buvo trumpalaikiai tie dalykai, o futbolas buvo ilgą laiką. Supratot, kad nepatiko. Taip.
futbolas. Supratau. O jeigu kalbant, nes pati ir laida vadinasi, mano miestas Klaipėda, kaip jums patiems Klaipėda, kaip pats miestas? Aš manau, Donatui geriausias miestas, jeigu čia atsikrausti iš kito miesto. Ne, Klaipėda tai geriausias tikrai miestas Lietuvoje, aš manau. Teko užsienį pažaisti, tai visada traukė grįžti ir net nebuvo minties kažkur kitur gyventi, tik Klaipėda. Supratau, o ar turit kokių nors vietų favoričių, kur turiu minėjo Klaipėdą, turiu minėjo jums asociuojas, kur būtinai norite tas vietas aplankyti, arba rekomenduojat draugam aplankyti, arba nesenai galbūt atradot? Sportininkų gatvės pačiam gale. Centrinis stadionas futbolo. Čia tokia dažniausiai aplankoma vieta ir visiems suot apsilankyti. Ja, mums dažniausiai, ten mūsų antri namai, ten daugiausia laiko praleidžiam ir ten malonu būti. Donatai? Nu ką, Klaipėda, kuo traukia visus, turbūt jūrą, galima paminėti, tai be abejo, uostas, molas. Yra gražių tikrai vietų, Olando kepurė. Ką galėtum kitiem žmonėm atvažiuojantiem? Bet, o tai pačiam, tai be abejo, turbūt stadionas, dažniausiai lankoma daugiausiai mėgstama vieta yra. Mes prieš tai krepšininkus turėjom, tai nei vienas nesakė, kad jiem arena yra labiausiai norima aplankyti vieta. O patys, vat, kai Klaipėdoje dabar jau gyvenat, ar dažnai užsukat prie tos jūros? Nes daug kas sakot, kai jau gyveni Klaipėdoje, tai prie tos jūros labai retai užsukia. Man teko toks džiaugsmas, kaip pasakyti, ir privilegija gyventi būtent prie pat jūros, tai kiekvieną dieną prie jūros būnu. Supratau. Donatai, užsukat prie jūros dažnai? Na, užsukam tikrai ir su vaikais, ir su žmona. O treniruočių pats ciklas vis tiek kaip treneriui yra lengviau, kai yra, ar yra kokių nors pliusų gyvent po jūry? Kaip va, treneriui su treniruočių, galbūt kažkokia ten krosai prie jūros ar dar kas nors? Be abejo, tai yra pliusas didelis, galima ir didelio fizinio pajėgumo treniruotę padaryti, galima krosą, tai yra labai gerai. Supratau. Jeigu tai pasižiūrėti, apžvelgiam trimiai planus, planai yra pakilti laipteliu aukščiau, o pats tas komandos formavimas, kiek maždaug laiko užtrunka suformuoti komandą? Įvairiai labai, ta prasme, kai randi pakankamai žaidėjai, tam tikras pozicijas lieka tik atsirinkti, bet kartais tai tas procesas užtrunka, kai trūksta žaidėjai, nenusakomas procesas. Mhm, supratau. Tai realiai, jeigu, nu, paimkime, pavyzdžiui, jūs pavyzdį, kiek laiko vat, dabar jau formuojate tą komandą? Kiek, koks jau yra laikotarpis? Metai daugiau? Neptūnas tik atsirado prieš 3 savaitės. Taip. Tai va, 3 savaitės ir formuojama komanda. Taip, per 3 savaitės jūs suformavo 90% komandos. Būtent tos komandos, kuris žais antrojo lygoje, šiam sezonui būtent, o toliau žiūrėsim. Bet visi taip, turiuomenį, vis tiek reikėjo naudotis ir išeis, ir visi taip nori, būtent sutiko, tiek ir pats treneris, turiuomenį, nes vis tiek aš tikiu, kad yra šiek tiek nežinomybės faktorius, kaip gali viskas atrodyti. Treneris ar sunkiai sutiko? Na, nelabai sunkiai viskas. Nežinomybė visą laiką yra. O jei nepabandysi, nesužinosi, kaip sakai. Tikimės, kad viskas bus ok. Supratau. Dabar toks mini klausimėlis. Su Klaipėdos futbolu esat labai susipažinę. Nu, čia toks... O, gerai. Pakankamai. Labai, supratau. Pakankamai. Supratau. Tai toks klausimas toks. Ar galėtumėt įvardinti... Savo nuomonę visų laikų Klaipėdos futbolininkų, kurie atstovavo Klaipėdos klubus, top 3 žaidėjus. Taip, Polijas Danilevičius turbūt būtų. Treneris sutinka? Taip, be abejo. Taip. Nu taip, iš pozicijų yra Polijas, saugai, gynėjai, vairvartininkas. Aišku, visų neišvardinsim 11. Mes tu iš ankstesnių laikų ne visų prisimenam, gal aš nežinau, centro gynėjas būtų Raimondas Vainaras turbūt, kuris ilgametis rinktinės kapitonas, o iš saugų Saulius Mikalajūnas greičiausiai, taip pat buvęs rinktinės kapitonas. Treneris kaip svartau sutinka? Taip, be abejo. O kas būtų vartininkas? Gal Marius Poškus. Greičiausiai Marius Poškus. Čia toks, aš kiek domėjaus, tai realiai visas pavardės man yra girdėtas. Tai yra, Klaipėda šiaip turi tikrai ko didžiuotis iš futbolininko.
Be abejo, tikrai yra nemažai buvusių gerų futbolininkų, daug pasiekusių. Vienu metu, man atrodo, kai pačiam teko žaisti rinktinėje, mūsų net 6 buvo žaidėjai iš Klaipėdos, tai buvo geras etapas. O dabar aš tikiu, kad laidą gali žiūrėti ir tėvai, gali žiūrėti ir vaikai. Kur galima, nežinau, surasti ir informacijos, ir kur galima, nežinau, pradėti vaikams būtent susipažinti su futbolu? Pirmosios žingsnių žengti. Galima ieškoti internete, yra visa informacija Klaipėdos futbolo akademija KFA. Uh-huh. Tenais kreiptis į mumis, mes nukreipsim į grupės ir išbandysit futbolą ir pamatysit. O yra koks nors amžiaus limitas, nuo kada galima pradėti? Ar yra kažkas grupės, ar dar kas nors? Nuo keturių metų. Mažiausiai yra 4 metų grupė ir kylam į viršų. O kelių metų patys pradėjot žaisti? Toks ir iš karto klausimėlis kiltų. Aš lik 6. Kiek prisimenu. Supratau. Kiek prisimenu, gimiau su kamuliu. Ai, nu taip. Tai realiai nuo 4 metų jau yra renkamos grupės. Taip, taip. Supratau. O šiaip, kiek šiuo metu yra jaunimo, kurie sportuoja patį futbolą Klaipėdai? Jums žinomam. Taip, daugiau negu 1000, aš manau. Daugiau negu 1000? Tai aš tikiu, kad Klaipėdos futbolo ateitis būtent ant to jaunimo daugiau negu 1000 vaikų sportuojančių. Čia realiai ateitis kaip ir aiškiai, turime į statusį. Taip, masiškumas yra, belieka kryptingas darbas, kantrybė ir manau viskas bus gerai. Tai mes turėjom laidoje tokią situaciją su kitais sporto klubais ir šiaip su įvairiom instancijom. Ir mums tai yra įdomu, vat, ko galbūt labiausiai trūksta iš miesto, ką galėtų duoti miestas futbolui? Futbolo manieža. O kur būtų geriausia vieta, manot? Kai jo nėra, tai bet kur. Bet kur? Taip. Tai maniežas yra labiausiai trūkstantis. Šiuo metu numatyta vieta yra Baltijos prospekte prie Baltijos gimnazijos. Aha. O laikas parodys, kada jis ten atsiras. Supratau. Klaipėda nėra toks didelis miestas, kad būtų kažkur tai toli. Nu taip, iš tiesų per visą Klaipėdą galima pravažiuoti, nežinau, per 10-15 minučių. Taip, tai ir mes visada norime sužinoti tokį vat... Jūsų, kaip trenerė ir techninis direktorius, tokį trumpą palinkėjimą klaipėdiečiams ir būtent jauniesiams, galbūt futbolininkams, ko reikia, kad pasiekti, vadinkim, kad galėtum žaisti užaugęs Neptūno futbolo klube? Pirma, mylėti tai, ką darai, didelio užsidegimo ir niekada nenuleisti rankų judėti į priekį. Iš trenerio pusės? Na, aš gal dar pridursiu, kad norėtųsi, kad tas klubas auktų ir užauktų iš pradžių. Ir kad vaikai norėtų jį papult. Jei nebus viršaus, vaikai, kol yra maži vaikai, jie noriai žaidžia futbolą. Paaugliai mato pavyzdį, kas yra viršui, ir motivacija dingsta. Todėl linkiu, kad tikrai būtų viršus pavyzdys. Kad vaikai matytų, kokia komanda stipri, žaidėjai, ir kad turėtų tikslą ją papult. Dabar dėja to nėra. Ir dabar, kada startuoja sezonas futbolo būtent antros lygos? Balandžio 20 startuojam. Balandžio 20 startuojat. Ir adresas, kur bus galima pamatyti pirmasis varžybas? Dar neaišku, pirmų varžybų vieta, kada Klaipėdoje bus jos, bet adresas bus centrinis stadionas, Sportingų 46. Tai aš tikiuosi visi ir žiūrovai, ir nežinau, ir tie, kas sėdi čia Akropolyje, klausytis mūsų, ateis ir palaikys būtent Neptūno futbolo klubą. Ačiū. Ačiū jums labai.